Iki šiol Vilniuje statybininkams galiojo taisyklė. Pastačius būstą reikėjo įrengti ir vietą automobiliui. Tačiau sostinės valdžia tokią tvarką pakeitė. Dabar parkingų statyba bus ribojama, taip siekiant sumažinti automobilių srautus miesto centre. Mes esam paskaičiavę, kad jeigu pilnai išvystytume tą naują administracinį miesto centrą dešiniajame Neries krante, tai čia atsiranda apie 14 tūkstančių automobilių stovėjimo vietų, jeigu mes normavimo nekeistume. Jeigu norėtumėm, kad į tą teritoriją atvažiuotų automobiliai per valandą, tai mums reiktų pastatyti apie 7 greitkelius. Akivaizdu, kad miesto struktūros tai pakeisti neįmanoma. Pagal naują tvarką automobilio vieta vienam būtui liktų tik miegamosiuose Vilniaus rajonuose. Gyvenantiems arčiau centro parkavimo vietų tektų mažiau. Pavyzdžiui, Naujamiestyje, dalyje Žvėryno ar Užupyje dviem būtams tektų viena automobilio vieta. O Senamiestyje į vietą automobiliui pretenduotų net 4 butai. Statytojai tokius pokyčius vadina drastiškais. Centrinėje miesto dalyje būstai yra brangesni, juos įsigyja gyventojai turintys daugiau pajamų ir tie, kurie turi daugiau pajamų, dažnai šeimoje turi ne vieną automobilį, o du. O šiuo atveju mes turėsime vieną parkavimo vietą dviems butams. Norintiems gyventi miesto centre, valdininkai siūlo iš automobilių persisti į viešąjį transportą arba minti dviračius. Žmogus įsigydamas tokį būtą turėtų vis tik tai galvoti, kiek jam automobilių reiks ir gyvendamas miesto centre turėtų nesiorientuoti tai, kad kiekvienas šeimos narys turės po automobilį, turėtų pagalvoti apie tai, kad mieste veikia dalinimosi automobilių paslaugos, yra labai išplėtota taksi paslauga, Uberis veikia ir ta prasme šitoje vietoje vis tik miestai eina kita kryptimi. Turėti automobilį miesto centre turėtų būti tam tikra prabanga ir mes šito siekiam būtent šito reikalavimo. Anot statytojų, prisitaikyti prie tokių pokyčių vilniečiams bus nelengva, nes automobilių vietos jiems ypač aktualios. Žinoma, aktualu labai, aktualu, nes nu kaip, iš tikrųjų, šiai dieną šeimoje du automobiliai, realiai praktiškai netgi dviejų parkingų reikia. Kam namas ar būtas be parkingo, tai visi važiuoja, visi veža vaikus dirželius, nu tik tai parkingas. Nu. Na, bet miesto valdžia sako, kad centre yra pakankamai išvystytas miesto. Nu įdomu, kiek valdžios atstovų važinėja su CTB ar su pieškomis dviračiais, nu vienas kitas, visi kiti turi parkingus, manau, kad taip pat. Taip, kad reikalingi. Mano supratimu, jie turi mašiną, nu, tau reikia kažkur gyventi ir mašinai kažkur gyventi reikia. Kita vertus, matyt, na, nėra tos vietos automobiliams tiek, kiek reikia, ypač senamestyje. Kažkaip reikėtų tą žmonių nuostatą keisti, kad mažiau važinėti savo automobiliais. Pavyzdžiui, jeigu mieste gyveni, du žmonės, du turi automobilius, tai man atrodo, kažkaip tą supratimą bandyti pakeisti, bet kokiu būdu tą padaryti, nežinau. Sumažinus parkingo, nemanau, kad iškart žmonių pasikeis supratimas ir jie mažiau automobilių pirks ar parduos turimus, abejoju. Yra perkūnkiemėje parkingai už 5000 eurų yra sunku parduoti, o senamestė tik tai pasiūlykų už 40 ar 30 tūkstančių eurų ir jį lengvai nupirks, yra ir tokių vietų. Tai pati rinka subalansuoja tiek paklausą, tiek kainą ir dirbtinis kišimasis, manau, čia nėra reikalingas. Kai kurie miesto politikai įtaria, kad tokie pokyčiai naudingi ne miestiečiams, o statybų verslo interesams. Niekas šiaip sau nevyksta, aš manau, kad tai tikrai nėra viešas interesas arba visuomenės interesas, tai yra stambaus verslo interesas, kad galėtų laisviau vystyti savo stambius projektus. Daug maloniau daryti mažiau parkavimų vietų ir statyti daugiau kvadratūros, nes tai yra pagrindinis dalykas, kuris sugeba generuoti verslui pelną. Skaičiuojama, kad parkingo įrengimas statybų kainą pabrangina apie 10-20%. Reporteriai Gedas Alyga ir Artūras Paknys, Vilnius.